Aba, aba, aba. Važiuoju. Drin, drin. Baks veito. Filtras naus. Visur sutraukelis. Kad laida nejudėt. Nes kad taip var. Laida jud, nusilongsta ir bum problemų. Visas fiškis, kiek mačiau, suteptas. Yamaha. Jūs, Yamaha. Vadovai, vadybininkai ir gamintojai. Gal reikėtų pradėti šnekėti japonišką, būt geriau. Mūsus, nu nesakau, kanals. Korozija, hebra. Po baku šitą, po kantų, korozijas, pilna, prilindin. Mūn senuoji, Yamaha, buvo naujesnė, jis buvo beveik visiška nauja, visiška, tiesiog markeriaus buvo lapelė ant varšiukų. Jau rudėjai. Tas yra angliškas ir matos į parudėjimą. Nu, ne tragedija, bet matinis spalva, kokį gražią, ne? Viskas tvarko. Tipo, nu, ekologiška vadinas. Bet kad sušlompant blizg žėručių. Ir po baku padažyti tep gera bus. Sutaupis vadinas. Nu, iš dalies sutinku. Pradažė dogna plona, ten į drėgmė, ten šiluma. Šiluma kondensuojas, baks šalt benzins, įpylė benzinus ir du, jeigu tu karšto vasaras atvažiavai, kolonki. Daugmaž taip. Pripylė benziną, šaltą benziną, bum! Ten iš apačios patikėk, kondensuojas, tas pats kaip lobas šiltnamiaus. Ir tas visas reiškia kondensas, lend visur, o ten kur linda, neuždažyta, ir rudė. Nu kiek metų reikia baks prarudėti keurą? Nu, o su rudė motociklus, einu pirkti naują motociklą. Nu kažkas tiek, bent man tokį ot, teoriją tą tokį, žinau. Taip, lunka. Kaip sakiau, lunką į man suraityti, mušti. Nepigiai atsegiau, bet niekur gauti per daug. Nes, bet visai pigiau šiai. Čia biškia atvėps. Čia biškia tas. Dažyti miltelin būdų. Šudinai. Nu, čia kaip detalis, kaip būn tuningienis, kiniškas. Nenoriu minėti pavadinim, kad neįžeisti tikinčiųjų jausmų, bet privalau pasakyti. Garliaus detalis, tas jodas, kurį nu, jokinga, ei. Nu, man supras, kas čiupinėjai toks detalis. Lupas daža su oru šitą putį šitą sunogų gali krapštyti. Tai, nu, lupas. Lunkų gamyba ir visi tai tokie lunkų niuansą pabandys papasakoti. Pasiklausykit, kebri, kad žinotumėt. Lunkelė. Nu, aš supjaušiau čia, nesunai buvau suraityti. Lunkų gamyba, toik lunkai šlunkstyti, saizduoja, kiek reikia sėdėti prie nu. Ir kiek reikia visko daryti. Suvirinta, matau ir sutigu. Gražia, jau aplink svarkelį biškį pagavo rūdį. Nors biškį apicinkuota, matau ščiai. Tikras firmas lunkus daro iš legeruotų plienų. Dėl to legeruotų plienas ir plienas, kad yra spiroklion labiau. Čia šitą pagamintą irgi negeležys, toks nugersis metalas, aš kada pjaunu, aš jau matau, kad aš per daiktį toks. Pakankamo nepaprastu vomis. Ir gamintos, vat, kada padaro long, veston. Gamintos, veston reikal įdedi pečių ir įkaitę iki raudonuomą. Vis įkai tik raudonoma ir reikalinga ir daugiau nei 24 valandas po biškį mažinti temperatūrą ir atsileidė. Tada metalų struktūra vientisa gaunas. Tada tu ton lonką, nei tu suraitys, nei kon. Ir kada tu uždedi tokį super lonką, o ta super lonks turėti homologaciją. Tipo, aš gaminu lonkus, saugumau
Ir reiškia, nori oficialią daryti, gaminti, patekti į rinką lonką, tu turi praeiti saugomą vis reikalas. Aš nežinau, čia Europo arba Lenkijo, ar čia praliant, čia niekam neįdomė, čia mes esam Juman Jeans. Čia Lietuvo aš nešniok, čia jėmų globalių reikalų. Aišku, tokiu būdu biškai koreguoji tus tokius garažinis, nes tau viskas turbūt. Vėlu jau. O ne apie marketingą, šnekam apie lonkus. Katras tau išgelbės plasmasį, galbūt varikliaus bloką, arba išves net kuoja. Arba antra reikals, išlauž tau bloką gabalą, prie katro tu prisuks ton lonką, užkliūsi ir tau lonks nukers kuoja, nes kap giljotina į asfaltį tepo. Viskas kuoja tau ten kažkur mėtysa. Bet kada tu su rūbas esi, tas tokias gera, nereik tu leid detalių iškuoti žmogaus, kaip įsitaško. Nu, čia toks jau atsimurs. Žiūrėk, nusipirka lonką, sliderį, arba kažkokį spalvingą žaislą, kur yra mado, ir tu prisuka. Ko prisukam? O šitą. Bim, prisuka. Su kokiu tu varžtu prisuka, broli? Paskaitė ant varžtą, kai iki parašytų. Varžtą naudojami dažniausiai 10 pleinų. Tam, kad prisokti prie aliuminio detalių. Bet ir taisyklį, tu varžtą turi prisokti detalį prie korpusą, kad avarijos metu nesulaužytum nieko. Va ta, ne vienesu lonka, firminį lonką. Nusokis, o kuriuos buvo prisukts, nutrūks varžts arba sulinks longas. Britvom slideriai lygiai tas pats, dėl to neįtokiai brongi, dėl to, kada nus banda. Jeigu Aloizus tekintos tau arba koks nors juonis nutekint slideris iš plasmas, variants, anei variants, bet prisoktans reikėtų suvarštas nelaba kažkokias didelės stiprom. Nes tau, kai išvažiau, su vis blokai, su vis rėmų. Bet jeigu į tu virsi, tas slideris sugadins, nulūš slideris, kai tik tu motociklui palaidys. Ir pat datint biškėlį pragysi ligoninė. Taisyklį. Lonkus tvirtinti, nes su štangom prisukamas tas raktas, varžtas, bet su neįtin griežtom konstrukcijom. Kad tau neišvažiau, turėjom su vis tau lonku. Nors kas nors žen, kur tu virsi. Ant asfaltą gal lonks ir iš metalą, bet kokį vienodą dėl ir vis tiek tu batonijas greičiausiai tu motociklų nelba be remontovus, jeigu lunką nutrūkinė. Aš niek. Aš privirinsiu su kempu, nelaidinsiu aukštakrosnėse, dažysiu miltelin būdu. Ką padarys lonks, parodys. Kap turėtų daug mažai atrodyti viskas. Tik un saizdaro eksperimentas, kebru. Tai vo, apie lonkus. Jeigu nori, pasidomėk. Padaryt lonkus vienas dalyks. Anus pritvirtinti kis dalyks. Ir su ko pritvirtinti dakets. Jeigu nori, taisyklinga visko daryti. Bet mums jį nusispjauti. Mes darom ką pigiau. Kas gali pagalvoti lonkų virinėms? Ui. Tarp kitko, lunkų negal dėti kai kurias šalys, nes tai kenkia pėstiesiems, nes tai tu į polsį pėstėjai, to nužmuši arba sužaluosi. O dėl to negal būt lunkų. Ani pardavinėjim, okei, nusipirk, okei, užsidėk, okei, važiuoji, gaus baudą. A, žinot, kas firmų tuosiklis, kebra? Čia ir etalons, svajuoni etalons. Čia ir gasas. Čia gasas yra. O ten į mon Yamaha ir bomžpakis to motociklą. O aš tenkinus bomžpakės, o čia ir pats aukščiausias kartelį. Aš pritemušiu noriu parodyti vyru. Bimbalistą nes nervuokit, visi tvarko. Gars motociklas. Parodys, koks gars. Žiūrėk, lunka. O, matakas daros. Čia lankų konkursų nugalėtos į gasas. Nes tai jeigu numesinu, tai tu jį nulauši cilindrą.
Vo, bet jeigu tu numesi, vis tiek tu nulauši su visas lunkas ten cilindru. Tai čia gali nepasakot, matėm, skaitėm, žiūrėjom. Vo, tai lunka pakankama. Ačiū, te. Ačiū. Anus graži lempą vadins. Adventūrė parašytai. Vo. Apsaugo katro lempą šitą balon. Mes nerušukėm. Čia vertus jo. Iš istorijos, Hebrelė. Aš pats turėjau toj gasą. Ai ne, ne toj, buvo raudonas. Ir man buvo lunka. Ir aš sėkmingą važinėjau. Labai daug nuvažiavau su gasu. Man labai patiktas mocas. Aš buvau drifto karalius. Vadinau drifto karalių. Ant lieplok žvirkelės, jei kas kiebra žinos. Vietinė žinos. Aš driftavau prieš 120, tipo, parein vingis ten prie elektrinis saulės, kurį miau, parvarau. Miau, nusidriftavau, atseičiu pavadinti. Čia įgūdžiam palavinti. Ir išpjoviau kaipėdą. Grįžtu ant galvoj, irgi pavarys. Tai užsidėjau karūną. Drifto karaliaus. Išdriftaravau atgal. Vo. Ir pamanyk, kelininką buvo sustumdę ir užpilint skaldos. O aš pareinu. Ir aš driftavau. Driftavau tep. Motociklas įlindo į kelio dangą. Čia šitą apie žvyras. Aš 3x kulniusiu kulverščiavau, bet niek, nes čia biškų šonas, susižeidžiau. Bet šiaip niek. Ir longs man išgelbėjai cilindrą. Vo, atrodo, vot, ką apgera. Kuo apgera lunkai? Į tas longs man išgelbėjai cilindrą galvą. Nebloga, visi teisinga. Bet istorijos to nesibaigė. Praėjo kiek laikas, tu motociklą pardaviau. Ta žmogus sėkmingai važinėjai. Junca irgi buvo karalius kažkoks tai. Žvyras važinėjo, žvyrkelės ir, žinai, apverta, čia vis normaliai ir pataikė į akmenį. Longs įvažiavo į galvą ir čia buvo pasiutpolkė. Viskas. Vis priklauso nuo greičiaus, kam tau lunka reikalingi. Bet tai nors kažkiek, bet padeda. Bet turėkiam saiką ir supratėm, kam lunka reikalingi. Nuvirtimo, pašliužimo, išėp. Ką pasiseks, tepi bus. Ves be lunkų, tas pats kaip, nežinau, besijuon merg. Nu, gasista, davai. Nort, bu, hebra. Bu. O. Žinot, kas čia yra? Nu, gasista. Ateinam, praeinam. O, koks. O, kokie grožė. Tončitą nuimti reikalingas. Niekur tu nesusiremontuosi. Niekur. Važiuoji. Kardansi labai geras dalykas. Kolun sukas. Tai va, parodžiau. GS siauba. Bijokit, su linciugu motociklus pirkit. Nes gal sugest. Nu, hebrel, dar prieinam. Nesikuklinkit. Ducati Enduro. Nu, Ducatista. Ne, Ducatista nežiūr man laidų. Ani šukosenis tvarkos. Ir barzdas skutinėjęs. Nes Ducati sulunkas ir negražu. Va. Jeigu užrimta, čia tai lunkai Ducatinė. Turatech visim gamin, nu, tipo, atsiai, davai pinigų, kad užsikliot lipdok. Vo, tai lunka yra pargabenti iš Veneros lydinių metalo ir Marsą aukso kalvė iškalti. Kasperkei, Tomsonui ir. Bet anei ir kada tu nori nusipirkti krautuvė, tu anus pasižiūri ir nukopijuosi, pasidarysi geležiais. Vo, čia longs, katras brongus, tu numesi ir tu gal geriau kokį S klasės Mersal sparną sulankstytum, nei ton long nubražytum ar sulankstytum.
kažkas panašaus būtų. Enduro, Ducati, čia tas pats kapes, matin, gamto, kokį nors su švarku ir su štibletas, einant per mišką vyru, vo, su tau, važinėjant savo. Nu, pasijaukėm, ne, vėl grįžtam prie bombų špakį, su GS važinėjęs karalė, su Ducačias važinėjęs, pirštas nerodikiam, nežinau kas, nevažinėjęs Ducačias, ani ant to, Ducat reik turėti. Ne, aš dabar religinį maištą kelu, ne? Nu, Ducatista prieš BMW-istus, davai. Nieka. Aš tai jam akel gal biškel bus nebaugu nubraižyti. Nes žinau, viskiau, nagus lakotis reikės palei Ducat spalvą. Jeigu intrimt, tai va, čia ir pavyzdys. Aš virinu lonkus, katrus negail numesti. Aš darau mocą, katron negail numesti. Būkiam realista, kam plėšyti koks nors salamander batus raudonas užvaršės, kad jie ir skirti kelioniniai batais raudonas užvaršės, lipti kalnus. Tik tas pats, ką su aukštakulnės, kur važiavau į gamtą. O čia jie būtų toks kažkoks kareiviškas kirzaus, katras biškio vyjį paplyšęs, bet 100 metų. Ir kardans. Ir kardans. O jeigu suges? Fū. Dūminau. Pridūminau, nes virinau. Ai. Da šilts. Aba. O. Bėga briedis per laukus, spardo batvinius. Nu ir šitą va. Vams didėjau. Santechnin. Niek prieš kebrą. Santechnins vams. Bet nesimata, nu. Smūgį atlaikys. Bet labai norėčiau, ką nori, nereikėtų atlaikyti. Vo. Svoris. Nu, nežinau. Nežinau. Svoris, jinai. Nu, išsijėm. ABS'as. Da, kažkas išsijėm, kompensuoju svorį. Nu, aišku, virint lunką, čia nesaugu. Irgi, prigyda, hebrus irgi. Geriau jį neverst, tai apmastykit geriau. Nu, prašau, lunkelė. Gal nedadės dizainą biškiai. Primet, prisiminiau Bayer hebrą. Atvažiavo pas mums kirgistaniečiai iš Kirgistano. Žinot, tik šalis, toliam šalis. Išliepa toks, nu, pagyvenis. Toks, labai neaukštų, ūgiaus toks, kūts toks, tipo, mužikioks. Išliepa, pasisveikin, tep šitą, bum, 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 pas mums į peivą. Tep. Hova, tik tą. Pasiteis. Oba. Ir abr. Aš nebuvau matys, nu buvau gyva matys Maroika, buvau Afriko. Bet taip, kad keim pas monis. Religijai. Toleraukiam. Žmogau į svarbu. Dabar aš pasikilimok pasiklojau. Ir aš darysiu kažkoks tai maldas, techninis. Va ta. Oba. Motociklas. Oi, oi, oi. Žiūram. Kažkas tėpė. Čia gali kojai pasidėti šito. Nenubražyti. Biškis tuktelėjo tie, bum. Viskas atitink. Gamiklinė lunka, buvau skaičiuoti. Nu kap gamiklinė, kažkokios firmas, kad yra nemok nudažyti. Rezultats. Lunka į
galės guldyti. Ir jums, pavyzdžiui, su lunkas, kada darbuojatės, būtina paguldyti motociklą. Aišku, kada nudažyt lunką, nenoras guldyti, papiriok pasidėk, vis tiek nusibraižys, žinia. Pirms tik sulaukiau iš video, kas prisiminat, Afrika, Twin, naujoj, kap paguldžiau laukus. Nu, ne pats paguldžiau, tyčiom, pažiūrėt, kap lunką veik. Tada aš tikrinau, kap veik lunką. Ir buvo daug, o ne, kap tu gali motociklą. Palauk, kondą paguldžiau. Ai, Ducati savo paguldžiau. Jo, kas prisiminat. Multistrada nauji, un šuona. Kur matyta? Prašau. Nebaugu guldyti. Aišku, bus biškį padažyti, taip nesiderbs. Tai va, tam reikalinga lunka. Aišku, da bus dėžis. Kažkstuoki. Bet va, prašau. Lunką padaryti. Maldės viskas vyksta. Paliai planą. Lėta, žinau, kum daryti, esu daris. O, čia tiek biš pašlifo, matysas, kai virinta. Aišku, sulauk aš tų tokių komentarų, kad, kaip ten išreikš dabar, čia tiek švelniau, reiškia, kad vandalinu už mašiną, pjaunu spiruoklį, virinu lonkus, nes nulūžt gal. Jo, tai čia normaliai hebra. Dažniausiai komentuojant, tai bahūra, kad rei savo fotkiant prieš veidrodį, traukiant pilvą. Nu, tokie va. O rimtims bahūrams, rimtims aš turiu minį tikrims tokiems, tru tokiems bahūrams, tokie, kuri kaimiečia. Tai o, kažkas tokie šito. Porvens, biškėlį toks. Negražoms, liuks. Kaip atkelti teisingai motociklą? Reik taip kelti. Nu, sunki karvė. Ai, nusibraiži. Kur dakliun? Patiek, ein dukat paguldys. Jau vis šilumos ajauti. Mano stebuklas, samodėlkiens, vei gera, keista, užlonga. Geriau nežiūrėti, o garažį savo sumaikelį darbojais. Komforts ir galimybės leid. Nu, ar parodyti vien bairį? Nu, tep, vat, galvo, reik parodyti, niks tep nedaro. Jaučiuką tikrą niks nedaro, taip. Žiūrėk, apsimojau bat savo kelioninį. Stabdžių sistemas, bairė. Jeigu stačia važinėjais, taip, stats, stabdžia, man buvo taip, turi kilnuoti koj. Jeigu tu taip miški vis koj kilnuosi, vis dėjim, eis raždams numėjai vakarį. Pedaliuks. Matos. Vo, ramiai važiuoju, šitą, op, jeigu atsistojus važiuoju, iš vis nemaiš, op, aišku, paėmėjau pavyzdį, kurį tos pedelis tik sukomas, un ta, un gasa ir un dukačios, tipo, persisuki, nu, čia tokį fiškį, tipo, kad tau patogiau, bet dažniausiai žmonės nežintų dabar, tuok bair, šitą, lygia kuoji, atsisėdau ant motociklą ir tor į padą kliūti pedelį. O, kliūni padą, biškilstelėjo, op. Rekomenduoju, pabandykit, hebra. Stabdžių turėti, vis laik prisaiz, vis laik. Kaip vis laik aš įpratėms turiu stabdį laikyti, miestį, važiuoju, tepštą gazuoju. Vis laik, kaip būtų koks katens, vaks, kamulys į gatvį. Arba iš vis koks vairuotos negers. Hits. O kada taip važiuoju? O vairuotos. Tu jau prametė sekundės dalį, kad yra galbūt lemiama.
Čia toks vairavimo pamokėlis. Kada nors gal pravesu iš vis vairavimo pamokėlis. Kur gyvenim niekas neparodys. Ai, parodys. Tai kad reikia stuntien ir ne mokyklo dirb. Nerašytų taisyklių. Kad nors sugalvosim, bus prog padarys. Tai va, aš tu nerašyti taisyklių, teik mats. Kaip su motosiklu skaityk jau antrį metą važiuoj. Ai, ne. Du su pos metai jau. Tai va, tai žina, ko reikėtų damošti. Tikiai papras dalykas dar labai efektyvų vairavimą ir saugų, kas svarbiausia. Matė, kaip veikia. Sunki karvė šokis ant ledo. Pėdėlį persidariau. Buvo toks špilkioks, čia maišės vis laik. Šitą, o. Hop, hop. Nežinau, darysiu dar ton, kameltoje. Nežinau. Bėgė, bachuriuką. Dedikuoji. Bėgė turbūt per posį batą. Tau pats jį. O. Bet turis lygės, turis lygė. Lygė būtų toks. Bum, lygė. Būtina, neunkojėlis. Įpadėt kojį. Aba, tur kliūt į vidurį. Virš padą. Vara. Tep. Tep aš įsivaizduoju bėgį gynėjimą. Bunda, tai žiedininką. Antrą bėgį pasidaro, kad tipo ją pačiu visi. Kaip java kiaušininė. Nu gal, gal įpratėms, bet nepropaguoju aš kažką. Neunteiksiu reikšminu. Tas pats, kaip stond, breaking stabdį, čia pasidaryk, o čia sankabu. Irgi, vat, bus kažkas tuoj, turės persilaužti. Bėgė per pojus bat, varašyta vis tiek kuo įtepštą laiką. In. A junginiai sankabą ne. Aš beveik junginiai. Laikau tom pirštum sankabas miest ir tom stabdį. Arba du pirštus dažniausiai laikau. Ir tuos du pirštus. Taip jau, jeigu rimčiau. O bėgis junginiai taip. Parvara. In. Dalina sankabą prikabinu. In. Ja, pač būtina sankabą, nelaužyk dižės. Kiek shifteris gal variant būtų. Galvoju, prie kontrols, mačiau į samadėlkinį. Bet matys, gal nusipirks kažkokį. Bet ar reiktų dalyk? Toks, nu dabar kliksmas ir. Kliksmas. Ai, shifteris. Ne. Nieką, nepirksim. Kažkas tiep. Šiaip geras dalyks, bet tiep, žinai, 1, 2, 3, 120. Va, su shifteriu. Ir tu turi baudį, tu nebeturi teisiau. O kad ten plintų pjauti, faktiškai on sa toks, tokiam pasimėgaujumam trumpam, 1, 2, 3. Aišku, greit viršyti negal. Greit viršyjams tik apie bezdėjams. Višus veitos daryti negera, bet jeigu niks nemat, gali pirstelėti. Tas pat ir su greičiu. Atsiminkit, hebra. Šaksis reguliavėms. O, gerai. Kad nors papasakos. Šaksis reguliavėms irgi galite vėsti iki muštynių ginčą. Dėl to reiks pasiruošti miškiok. Gorilovis echo system. O, pašnekėsiam dabar, ne? Svoris, žinai, nukon, nežinau, nuko pradėti, nes turiu kompo pasakoti. Bet jaučiu, kad neįsiplies. Nes tai nebūtina, iš tikrųjų, pasakoti, nes vis tiek visi tur savo supratėjimą ir kiekvienas pasirenk savo gamintojį bei kažkui kuo tik reikalą. Motociklas ir garsas
yra beveik pagrindinis kriterijus. Trys taisyklės motociklo statyme. Tai ir baks. Baks pagrindinis dalykas motociklai. Katras žmogų krenti į akis. Lempa, skidėlis ir lemiams dalykas ketverts ir glušas. Tai neskaitant, platus galinis ratas, čia spoileriuką, karboną, veidroduką, posakę, čia į žaislą, nu sulaik, supront, kad čia tik žaislą ir labiau luntų tokių kimb didžioji dalis jaunus auditorijas. Garsas. Taip gal, kabutelk, pastatykėm. Garsas moca daro personalizuojas. Nes aš taip domėjaus iš savo tos tokios, vat, tas tons rytas labai gilia kapstau, man patink, ir aš kuo tolin to dar labiau suprant, kad aš niek nežinau. Nu, kas leiti garsų, tai mes vyrai esam, mes griaunamu į jėgą, vat, sprogdinti, deginti iš garsas, pūkst, pykst, o, mum limp, ir tai biški loš. Ypač loš dviejų cilindrų variklė, ypač Harley Davidson, nes ten toj konstrukcijai pasisekė būdinga, kad nu, negražiai, dėl to, kad toks biški ritmas atitinkis, biški stimulionų, nu, iš šiaip gražu. Ir taisyklė. Kuo duslėsnis garsas, švelnėsnis, toks ausia, tuo labiau patink vyram. Psichologinį taisyklį, hebra, nepatikėsit. Aš čia, aišku, daug skaičiau apie ten reikalą, domėjaus, dėl to pasakoju, ko na žinau. Pavyzdžiui, aukštas dažnis, pavyzdžiui, kabum, brėtvas, keurom, duslerkom, geležinėm tokiam, skaudė ant per ausis. Tai ir aukštas dažnis, katras vyra sunkia perneš. Tai prilygst moters klikimau, cipimau, bei mažą vaką verksmau. Primėti. O vėlą, ne? Tai jau pasinersim į psichologijos paslėpsnius. Ir aukštas dažnis daro tokį atmetėm reakcijai. Čia fiziologinis dėsnis ir toks, kas čia. O kada tu duslėjai, ton klikėm biškį numažini ir tau toks, ką būgnas, pavyzdžiui, kam už būgną, dung, tai didelį tokiai. Tokį vibraciją, suprant, suteik gerą į tavo pozityvą veik organizmą. Čia techninė dalyka, čia jokių nėra fėjų aplinko neskraidys, į vėlinę aplinko čia jau nepradės skraidyti. Ne, nu gars, kaip tu pagazoji. Nu gal pradės skraidyti tik tas babūnis su lasdom sakyti, kondora. Tai vo, toks yra paslaptings duslintuvų reikals. Ir išgauti anon reikalingas žienis, bet dažniausia nus nepadėt, nes gaunas viskas netyčia. Nu, toks prologą pavariau, ne? Tai vo geriau, hebram, tu jau mušiam būgną, bet necipinsam mergos. Om. O tap, kveitam dušis. Korpusas. Korpusas nesvarbu, koks hebra. Šiuo atveju aliuminis. Nes lengvas. Jeigu būtų titaninis, būtų dar lengvesnis, bet 5x brangesnis. Dėl to, kad paim daugiau pinigų. Taip. Svoris, tai nedidelis. Čia ir tokia firma Viper. Nežinau, ko reiškia. Čia iš džiugo velnis atidavė. Tiek dūma rūka. Ir tiek moša, kad šitą, o, suvarė vatvės. Nebėjo vatos, o, sio. Nebėjo vatos. Nes, kada ten vibron vata ir tus dalykus su vibron. Nevreiks. Iš praktikų sakau, kad reikiam švatai glušą, reikia nu sutrambauti. Netrambauti per ponevalį, bet tokį, kad būtent sutrambauti. Būn versija su vatos gabal tokį kišt, kad rasta balon. Unsa daud aukštiesnį dažnį. Jeigu tu strambuoji, daud žemiesnį. Bet trūba
vis laik dudaus skirtinga, nes dudurs ir orkestra pagrindinis dalyks. Tai vo, čia orkestras iš tuką 270 laipsnių variklis, katras esu įsitikėjęs dudaus gerą, aš buvau, sakau, užmojus anontė pagazavau, ne vatos biški, į tai jau gera, o su vato mums dirbs kaip murkė, kaip kačiukas, kas ten sakė, ne, bus toks puškimiots, Marys, ramė, niek gaz duos toks, nu, aš jau žinau, aš čia esu padaręs panašiai tokį versiją, dėl to pasinaudos britvinių glušių, diametras biški mažoks į šitą vidau, net aš kitų neturiu, suės tas pats, galingumai ten viskas, užteks to galingom, da, prasirėma pinskoms iš vis bus malonio važiuoti, o kad ten linktyniauti, nelaba. Nors aš nemanau, aš su to šitą endurksą madėlkin britvelis, mailit subinelis galės drausia. Glušas ir korpus si, ilgis si, ongal turda, ongalis ši dizains. O, vata, kebras, pristatau. Čia ir į teatrą buvo nuvažiavęs blondinį. Ano tokie siūlą stiklą audiniaus į. Tai vo, nu, nesmirt, kad mižės. Kas ten jaukės iš monis? Tipo, prikišo sumišta, tipo, vatos į glušą ir reiškia vėjai, ha. Tipo, pasijauk. Nu, tai aišku. Aš laikau po laiptas, makatina, mėgtum tos vatos į primyžą. O ko nors uždaryti, eit pirk naujai. Nesvarbu, kad 6 litrų variklis V8, unsa derb, kai su tom sumištom vatom, bet afigena. Čia ir nesumištis vats. O gal reikėtų, ką paliekti, ką primyžti, tu dėl gers garsas gaunas. Čia, kišam vat. O taip. Bet reikės po kokių. Man, pažiūrėjus, su BMW aš buvau padaręs gasą tokį pat šitą versiją, glūš, piškį ilgesnis buvo, bet principas tas. O neprisimim, kokį vat naudojau, bet net piškį netokį. Tokį labiau, kur buvau plištantis. Tai man atlaikė, kai tik aš važiavau į Austriją, grįžau iš Austrijos, Italijos, paėdžiau peitus, pamėgojau ir išpijau į Ispaniją, į Gibraltarą. Neprisimint, kiek aš tonų nuvažiavau. Tada buvau, nešim, apie 30 tūkstančių. Vo, su glušu tokiu nuvažiavau, katras Ispanija man išlės tas vatas. Nebūk jam realista, vis tiek toks dalyks, insa, sais daug, jūt kažkiek tai, ir išvažiavau. Dėl to, kai firmins glušas, kai koks bebūt, vis tiek reikia nun ardyti, laik pakeisti vatą. Čia ir kap kaladėlis pakeisti. Maža ta žiena, dėl to pykst, nu, osok, vata išėjo, Akrapovičius tai afigeną dar glušas, aina savo, nei ten per daug gerą daro, nes nereikia gerą daryti, dėl to galbi iš pakalturyti ir netiek gerą padaryti, vis tiek bus gera, nes sudaužtum, mutuosi, kol greičiau, nei ta vata išpler. Nu, sukiešu vatą, sutrambausiu ir turėsiu elementą dusinimo. Jaučiu, kad reikus tiek respiratorių apsimauti. Nes grįž numėjai, viskiojęs golti, kas įsamės abodų. Suvizduoji, čeks dėkit pradėjai. Galvoju, o kas gali būti? Iš kartų hevra reik galvoti, o ne, reik skombin, kas gali būti. Ne. Ko mes darėm? Ko darėm? Su įpurškimu. Įsivaizduoju, aš netyčia numojo purkštok. Va. Žiūrė, purkštoks išsinėlis. Hebra, čia ne pats stanovskis, čia tiesiog natūralus dalyks, natūraliai. Šūts atsitinka ar tas. Tai o, netyčia numojo purkštok, greičiausiai ten mapą konstruavau. Nu, sutaisiau. Žiūram. Čia ką, užges. Met gedėm.
parašyt, kai dėlis 39 klaidą. Pagūglinkit, ko nereiškia 39 klaidą. Na, 100% daug ką purkštoks, nes jau dirba variklis gražė. Biš buvo įsigonis, bet galvoju, ne, ne, čia niektuokit, ramiai. Vsio, nu, gedima. Vsio, šita.